Kulka guli, kulka tu tik ir laukia, kruijai išsimaudė. Birželio 16 tavo sūneliu Deividui sukaks metai, pirmasis gimtadienis, kaip žadė paminėti? Ramiai, atsakyk pats. Kas čia toks? Kas čia toks? Aš galvoju, kad tai bus bet kokia atveju šeimos rate su tortu, nežinau, nėra čia, nu, kaip jūs žinot, paminėjimas. Gersit kompotą, kisėlių ar Coca-Cola? Coca-Cola's tikrai ne. Pakviesim va, Saulė į svečius dar turi, Deividas draugų visokių mažiukų. Tai vat, visi suvažiuos ir turbūt kažkas tai bus tokio. Tiesą sakant, nežinau, niekada dar to nedariau, kaip apart savo gimtadienį nieko net nešvenčiau, tai nežinau, kaip ten viskas būna. Paprastai vaikai labai smarkiai pakeičia gyvenimą, o kaip Deividas pakeitė tavo gyvenimą? Aš galvoju, kad tai yra etapai. Buvo, pradžioje man buvo šokas, po to reiškis, nu, to meilė vaikui atsirado. Ta prasme, atsirado nu, meilė kažkam, anksčiau buvo meilė moterim ar kažkokiem neaiškiem žmonėm, kurie iš viso man, iš tikrųjų, mano gyvenime nieko nereiškia. Tai dabar aišku, kad jau aš turiu į ką mylėti ir ką investuoti. Ir tai yra tikrai iš tikrųjų. Kokia paprastai būna jaunojo tėvelio diena? Diena, tai, žinot, tai yra susimaišę kartu į dieną ir naktį. Visi gali atsibunda 6 ryto, nori pavalgyti po to. Pamiega porą valandėlių, 8 vėl keliasi, tada nori eiti į lauką valgyti, vėl keisti jam reikia pampersus, į prausti, ausytis kaunosytę valyti, ausytės. Žodžiu, na, kas turi vaikų, tas žino, o kas neturi, tie dar sužino. Žodžiu, tai yra, nėra lengva, ir, bet yra, bet kokia atveju malonu. Kas tu padeda auginti vaiką? Kieno tu prašai patarimų, kai reikia vaiko priežiūros konsultacijų? Motinas. Mano motina mane išaugino, iš tikrųjų, aš tik dabar suprantu, kad jai negaliu iš vis net gailiuosi iš kai kurių žodžių, kuriuos jai sakiau, nes tai iš tikrųjų sužauginti vaiką ir auklėti. Nu, auklėti tai nėra lengvas darbas, tai yra sudėtinga ir aš pirmą kartą tik pats susirgau, gal 18 metų kažkokią anginą pagavau. Visada buvo auklėjimas ir prižiūrimas. Ir taip pačiai man labiausiai ir patarinėjo mano matymą. Mūsų vaikas yra tikras geris ir galbūt tai galima spėti, kad tai turbūt nebus paskutinis tavo vaikas. Kiek iš jūsų galvoju susilaukti vaikučių? Nežinau. Bet po kol kas man labai užtenka vieno šitą.